kon tavo širdis dainon dabar? A užsiėmė kažkokią aistrą šiandien? A padarė kažkokį žingsnį, kurį tavo aukštesnys aš tau atsiunti? Nes jeigu ne, pats laiks dabar tom padaryti. Paimk, išjung tik tuok po šit video ir reik daryk ton, kon tavo širdis dainon. Nes aistra, tikroji aistra, pakels tavo vibracijų, pakels tavo dažnį, pakels tavo nuotaiką. Ir tau atneš dar daugiau pozityvių sinchronizacijų, kuriuom tu galėsi užsiimti ir eiti savo gyvenimo keliu. Nes kap tau gyvenime pasidaro sunku, būn du etapą. Vienas etapas, kap tada jau tavo vibracijų truputėlį ir nukrėtus, nes tiesiog ir toks standartas. Mes juk vibruojam aukštyn žemyn. Tai kap biškį nukrėtus, taip ir to ir būti, viskas yra okei su to. Bet jeigu ir kitkas kažkas, kur tavi paveikia kažkas ir tu esi auka tuo, tos emocijais, to negatyvų, katras atėjo į tavo gyvenimą, pasiimk ir pagalvok, kuo tu esi nepadarius, arba ko tu ignoruoji, ko tu norėjai padaryti, ko tau širdis dainon. Nes tau aukštesnysis aš esi pats tu ir tu savo atsiunti žingsnius, savo atsiunti takelius, kuriais tu turėtum eiti ir užsiimti. Jeigu 1% labiau nori eiti gamtą negu plauti indus, tai to ir daryk. Indus vėliau gali įsiplauti. Indus vėliau įsiplausi. Tai aš, ką ir minėjau, esu čia tau priminti, kad užsiimtum savo aistrą, gyventum šiuo momentu dabar, nieko nesitikėtum, kaip dalykai turi vykti, nes tu esi viskas, ko tau reikia. Tu esi jau verta patirti patį geriausią gyvenimą, kokį tu tik sugalvoji ir kokį tu tik nori. Meilė yra aplinkui tave. Atverk savo širdį ir leisk savo aukštesniajam aš tave vesti. Pasitikėk vedimu.